Na ką, norėčiau pasveikyti mūsų komandą, vaikinam padėkoti už tikrai gerą darbą. Ir šiandien buvo matyti, kad žaidžiam tą krepšinį, kur norėtų, kad visi treneriai turbūt, kad žaistų komandos. 40 minučių agresyvaus, geros gynybos, agresyvaus krepšinio. Na ir, sakyčiau, mes šiandieną, žiūrint į skaičius, į statistiką, ištaisim kelis momentus, apie kuriuos aš kalbėjau prieš porą dienų. Mes suklydom mažiau 10 kartų, mes laimėjom lentą, mes nedavėm po savo krepšių paimti daugiau negu 10 kamolių. Na ir pats žaidimas buvo agresyvus, aktyvus, greitas, taip kaip norėtųsi. Dar kartą dėkingas mūsų komandai. Trečiai, kiek dažniau žaidėte ir dviem aukštais, tai Gudaitis ir Gordonas kartu išteriai, mažai buvo ir daug antrųjų šansų, kiek tai pagerbėjo, tokį didelį skirtumą laimėti. Na, mes šiandien aplamai ruošimės, kodėl aš kalbu kartais ir pasakiau, nenorėdamas nieko sukritikuoti ar žaisti, nes mums reikia laiko pasiruošti, mes gynėmės visiškai kitaip negu paprastai ginamės. Nenoriu lysti į detalės, kam reik, treneriai matys, kas nematys. Na, čia mūsų vienas iš tokių kozerių, su kiekvieno komanda mes bandom skirtingas gynybas, kartais jos pavyksta, kartais ne, šiandien suveikė. Teko žaisti su dviem dideliais, kadangi mums nebuvo didelio skirtumo, aišku. Lietkabelis išleido Leonavičių ketvirto pozicijų, kad išplėsti žaidimą, kad mes negalėtume žaisti dviem dideliais, bet dėjasi šiandien tas nepasiteisino. Na, viską darim taip, kad laimėtume ir mums tas pavyko. Nenoriu detalių pasakoti. Šiandien gal ir ta energija iš tribūnų, palaikymas jūs geresnis? Taip, norėčiau padėkoti žiūrovam, daug žiūrovų, aišku, ne be žiniasklaidos pagalbos, kadangi apie šitas rungtynės buvo jau kalbama, sakykime, savaitę, kad tai svarbios rungtynės dėl antros vietos, kaip bus. Na, aišku, žiūrovų susidomėjimą labai sukėlė ir tikrai gerai sirgo ir labai ačiū sirgaliam, kurie atėjo ir kurie taip garsiai palaikė mums šiandien. Na, aktyvumo, agresyvumo, noro, taip, jau pavyksta. Aš minėjau, kad mums kartais rungtynės pavyksta, vėl buvom padarę sutiną kažkokį žingsnį atgal, bet vėl grįžom į tą lygį, tai mane nuteikė optimistiškai, kad mes turim tą rezervą, tą potencialą ir mes jau patys žaidėjai supranta, ką mes norim iš žaidimo, ką treneris iš jų nori ir, sakyčiau, tas ir duoda rezultatus. Na, aišku, tobulėti visada yra, kur ir, sakykime, kai kurie sprendimai šiandien, individualų sprendimai žaidėjų nebuvo geri, gal, sakyčiau, vėlgi mes užstrigom su baudų metimais, bet mes dirbam tą linkmę, aš manau, kad kai žaidėjom ateis užtikrintumas, žinojimas, ką mes darom, aišku, pagerės ir pataikymo procentas. Bet taip, šiandieną jau žaidėm gerai ir ką pirmą pasakiau komandai po rungtynių, kad nenorėčiau, kad mes vėl nukristume kažkur žemiau, kad šitą lygį, ką mes galim, mes matom, ką mes galim. Ir reiktų šitą lygį išlaikyti, o tobulėti, žaisti geriau visada yra kur. Treneris, tokių žaidimų galima šeštadienį mesti iššūkį Žalgiriui? Na, čia labai skirtingos komandos ir, sakykim, kaip ir minėjau, mums truputėlį gal trūksta bent jau vienos dienos, nes kada žaidžiam tokias aktyvias gynybas, mums reikia ir pailsėti. Negali visą savaitę žaisti aktyviai, aišku, kažkada dieną jau būsi pavargęs. Bet manau, kad tos emocijos, kurias gavom šiandieną, ir rytoj padarysim trumpą treniruotę, prie Žalgirį, aš manau, kad vienos treniruotės negana, bet taip jau susiklosti, kad tai bus. Žalgiris puiki komanda ir jai reikia ruoštis ne vieną treniruotę ir ne dvi, bet nu, kaip yra, taip yra. Na, pabandysim išsaugoti energiją, žinom, ką žaidžia, susistatysim vėlgi gynybas, kaip pavyks, pamatysim šeštadienį, aš nesu tas didelis orakulas, kuris turbūt todėl ir nežaidžiu žaidimų statant pinigus ar panašiai, nes niekada turbūt nepataikyčiau. Mes ruošiamės Žalgiriui, žinom, kaip bus sunku Kaune su puikiais sirgaliais, su pilna sale. Ir stengsimės kovoti, kaip gausis, mums šiuo metu, nesakyčiau, kad nėra svarbu, ar laimėsim, ar nelaimėsim, laimėti visada svarbu, bet mes
sakykime, savo antrą poziciją turėtume išlaikyti prieš play-offus, na, o play-offams ruošimės jau kitą linkmę. Jūs pat pasilgot Žalgirio Lietuvos ryto tos dvikovas, tos atmosferos? Taip, tai vienas iš geriausių mano tokio kaip karjeroj, na, lygiai kaip Chimkai CSKA, mes turėjom puikius mačius. Taip, pasilgo, plus, kad Žalgiris dabar labai gerai žaidžia, įdomu susikauti, pasitikrinti, kaip mes galim tokiai puikiai eurolyginiai komandai, sakysim, gal patyrė porą nelaimingų nesėkmių Eurolygoje, todėl nepapuolė į aštuntuką, bet jie buvo verti aštuntuko šiais metais Eurolygoje ir puikiai žaidžia, puikiai kovoja, na ir aišku, visada ir treneriui, ir žaidėjams turėtų būti įdomu susikauti su geriausio lygio žaidėjais. Kokios meniškai jūs tikite sutikimo Kaune? Jums ir gali mylėti, kaip tai? Na, kažkaip negalvoju apie tai. Dirbom savo darbą. Sutiks, kaip žmonės galvoja, jie turi pasirinkimą. Bus matyt, kam čia spėliot. Jums atrodo, kad čia Lietuvos rytas gal buvo apskritai labiausiai motivuotas, kiek jūs esat. Na, dėl motivavimo aš aplamai labai turiu savo tokią asmeninę nuomonę. Jeigu tu atėjai sportuot, kartais ir spauda, ir krepšinio specialistai kalba, tas treneris nemotyvavo komandos, komanda nemotyvuota, aš aplamai nesuprantu, apie ką kalbam. Jeigu tu atėjai į darbą, jau tu turi būti motivuotas, arba tu nedirbi to darbo. Dar labai gerą vieną posakį pasakė Trifunovičius, man atrodo, kai treniravo Žalgirį. Apie kokią motivaciją mes galim kalbėti, kai ateina 15 tūkstančių žiūrovų. Kokios papildomos motivacijos žaidėjams dar reikia. Taip ir čia, aš nežinau, kaip žaidėjai motyvuoti. Mes motyvuoti prieš visas komandas, kartais žaidimas pavyksta, kartais nepavyksta. Yra daug priežasčių, tai gal biški, sakykime, mes buvom priversti, kad taip aktyviai žaisti kaip šiandien ir keletą rungtynių prieš tai. Mums reikėjo kažkokios tai fizinio paruošimo bazės, ką mes darėm tuos pirmą mėnesį man atėjus ir aišku, susilaukėm daug kritikos ir žiniasklaidos, kad rytas nieko negerina. Aišku, man buvo sunku, mes treniravomės du kart dienoj po 2,5, po 3 valandas kiekvieną treniruotę ir aišku, tas fizika nedavė mums tokio laisvumo žaidžiant rungtynės, bet dabar krūviai nuimti, mes grįžom, energija grįžo, vadinama rekompensacija grįžo pažaidėjus, supratimas atsirado ir va ta energija dabar jūs matote aikštelėje. Aš tikiuosi, kad jinai taip išliks ilgi sezono pabaigos. O ten kažkokia motyvacija. Motyvacija tai yra tokia, mes galim bėgti, priešininkas jau nebegali. Visa motyvacija.